Įmušė į Rukai 4 įvarčius, 2 įvarčiai buvo tikrai tokie, nesakym kuriozai, jie buvo užsitarnauti, neįmušėm gal paprastesnėse situacijose, bet įmušėm tokius įvarčius, kur kiti galvotų, kad na tai netyčia, tai pasisekė. Ne, sekasi, kai sako, tai geresnė. Priešininkų vartininkas, beje, iš Alytaus kilęs Aurimas Dubickas apie pirmą įvartį pasakė, kad tokio nėra gyvenime praleidęs. Ką tai pasakytų apie jaunus jo priešininkus, kalbu apie FA Dainava? Ką, jis pirmam kilniui pasakė, kad jei jis pasakė, kad dar tokio nebuvo praleidęs, tai jis dar antram kilniui tokį prasileido įvartį. Nors su žaidėjo kalbėjau, kad jis norėjo antrą, sakė, aš mušiau įvartos. Norėčiau pagirti savo atakuončius, aišku, visus žaidėjus, bet atakuantį žaidėją išklausė tai, kad prieš Aurimą Dubicką reikia žaisti gudrumu, nes jisai vienas geriausių vartininkų, kuris labai gerai skaito žaidimą. Ta padarė Golubickas, iš karto antram kilnį išėjęs vienas prieš vieną. Su klaidumo parodė visai kitą trajektoriją mušimo ir įmušė įvartį. Tai tiesiog ačiū jam, kad jis išklausė mus.